Žiauri tikrovė. Sveikinuosi su visais pulso klausytojais. Penktadienis 14 valanda, jau 7 minutės po 14 valandos ir kaip ir įprasta, jau tokiu metu mūsų eteryje. Laida Žiauri tikrovė su nepriklausomu istorijos ekspertu Aivaru Lilika. Labą dieną, Aivarai. Sveiki gyvi, sveika gyva Lietuva. Tradicinis šūkis paspatė, sveika gyva Lietuva. Taip, aš vis dar ją matau sveika ir gyva. Bent jau tie gerai, optimizmo neprarandat. Kągi, kai mes ir kiekvieną laidą kalbamės apie tam tikrus laikotarpius ir laidos pradžioje, Aivarai, kas šiandien bus analizuojama, koks laikotarpis ir apie ką mes kalbėsim? Jo, šiandien kalbėsim apie laikotarpį, iš tikrųjų, nuo kurio beveik viską mes pradedame skaičiuot, visus svarbiausius įvykius, svarbiausias datas, kažkodėl tai mes sukeliam į šitą laikotarpį ir tas laikotarpis yra pakankamai trumpas ilgoje Lietuvos istorijai, tai yra 1939-ieji. 1905 metai. Nes jeigu paimsim, kad ir jūsų beveik paklausiau, kokie svarbiausi asmenys Lietuvos istorijai, o taip staigiai, gal jūs prisimenat tiesiog. 39-ieji, 5-ieji. Ne, šiaip, ne. Tiesiog iš galvos. Kažkodėl jūs tiek, Basanavičius, Smetona galbūt, va, Vytautas Didysis, Mindaugas. Jo, tai vat sakykime, vis tiek didžioji dalis tų tokių žmonių, kurias mes šiandien žinome ir garbiname, yra būtent iš to laikotarpio, apie kurį mes šiandien ir kalbėsime. Bet, kaip aš minėjau, tai yra tik tai labai mažas trumpas laikotarpis Lietuvos istorijai ir jį sureikšminti yra taip pat galbūt kaip yra, sakykime, žmogus, kuris turėtų kelių šimtų metų amžių, kas labai sunkiai įmanoma, bet galbūt įmanoma. Ir jisai staiga pasakytų, kad va tame šimto metų bėgė ir 200 metų, kad aš gyvenu, yra svarbus vieneri metai. Tai vat Lietuvos istorijai šitas laikotarpis, galim sakyti, talpa į tokį ilgą senelės Lietuvos, močiutės Lietuvos gyvenimą, kaip trumpas laikas, sureikšminčiai kai kurios galbūt įvykius, bet paimti ir pasakyti, kad tai yra vienintelis laikotarpis, nuo kurio viskas pas mus prasideda, kas labai atsispindi, pavyzdžiui, Vilniui važiuoji miestu ir visai neseniai dar važinėjo troleibusai, ant kurių buvo užrašas Lietuvos pirmajai operai, tenai, sakykime, 70 metų. Arba paimkim pirmam kūriniui, ar pirmam dailininkui, ar pirmam kompozitoriui. Ir visi mes žiūrim, kad visi po 75 metus, toks vaizdas, kad prieš 75 metus pas mus visiškai nieko nebuvo. Ir o turint omeny, kad čia žmonės gyvena jau nuo 10 tūkstantmečio prieš Kristų. Tai yra, mes turim 12 tūkstantmečių istoriją, bet šiandien kalbėsim apie laiką 1905. Ir aš norėčiau šią laidą pradėti nuo be abejo to skaudaus įvykio, kuris mus ištiko 39-40, tai yra sovietinė okupacija, nuo asmens, kuris išvelgia, numatė, pramatė visus tos įvykius ir kaip pranašas tiesiog papasakojo, kas laukia Lietuvos. Tas asmuo dirbo tuo metu Paryžiuje, ambasadoje Prancūzijai. Jo vardas yra Oskaras Milašius. Mielas lašas, meilės lašas, toks jisai tą Lietuvą taip mylėjo, kad gavo tokį regėjimą, kurį 1936 metais jisai užrašė jo ten pažįstam ir jisai pats. Ir aš dabar jį perskaitysiu tiesiog tą jo regėjimą Lietuvai. 1936 metais, nežiūrint, kad jisai mirė būt 39 metų kovo mėnesio antrą dieną, tai yra po trijų metų tos pranašystės jisai pasitraukė iš gyvenimo ir ta pranašystė, galima sakyti, išsipildė 100%, dar 1% trūkso, tai yra mūsų dalyvavimo aktyviam veikliam, kurime ateities. Taigi, pasiklausykit, Oskaras Milašius. Esame iš vakarėse karo, jei dėl padarinių ir pasekmių baisumo dar galima jį vadinti karu. Greičiau derėtų jam pasaulio ar bent žemės kataklizmo vardas. Viskas prasidės, kai vokiečiai užpuls lenkus, lenkai laikysis neilgai, kaip neilgai tvers ir jų gins stoja prancūzai. Vokiečiams pergalė eis po pergalės, užims jie visą vakarų žemyną, kol viena koja atsirėmė Balkanuose, kita Skandinavijoje kirs lemtingą smūgį Rusijai. Čia po neilgos sėkmės prasidės kelias atgal, nes Rusijai pagalbos ranka išties Amerika. Ir nelaimė bus vadintis vokiečių, kaip lygi tol negandas būti žydų. Vokietija bus paklubdyta ir padalyta. Ateis keista taika taikos vardo neverta. Bus didelė priespauda, visuotinis nepasitenkinimas ir nusivylimas, jog savaime nusiplaus gėda nuo vokiečio už karo sukėlimą.
prasidės nesiliaujantis ginčiai dažnų klausimų. Vieni sakys, kad tai vidaus reikalas, kiti tvirtins, kad tarptautinis. Daug žmonių žus savo žemėje, daug bus išvežta į vakarus, dar daugiau į rytus, bet negando metams praėjus, lietuvių tauta atsigaus ir Europoje atliks moralinį vaidmenį kaip antikos laikais Atėnais. Tas keistas nuolatinių ginčių metas taip įkyrės, kad atrodys padėtis beviltiška ir nebėra išeities, tuomet viską išspręsime nulis. Pusė jo nukris ant centrinių Rusijos ryčių, apimdamas plotą maždaug 70 milijonų žmonių gyvenimą. Ir taip jį nusiaups, jog nežolė nebedyks. Mėnuliai nukritus išsivados visi, kas bus likęs gyvas. Ir užeis ilga, gal tūkstantmečio, taika. Bus atsižadėta fizinės jėgos ir paklusta moraliniam autoritetui. Tačiau tas autoritetas nebus Romos popiežius. Taip aš regėjau. Tai vat kiekvienas klausytojas turbūt išgirdo vieną labai svarbų sakinį Oskaro Milašiaus regėjimą, kurį jis matė 36 metais ir skaidome šiandien 2011 metais gegužės mėnesyje. Tai yra negando metams praėjus lietuvų tauta atsigaus ir Europoje atliks moralinį vaidmenį kaip antikos laikais Atėnai. Tai ar mes girdime, ar suprantame, ar mes sujungiam, ar mes esam iš tikrųjų, ką mes turime pabaigti. Ir mano supratimu be abejo tie toks sarmatos metas, sarmatijos savotiškai metas, kai mes turime būti ta saulė šviesa, kai turime būti laisvi kūrybai ir kiekvienas klausytojas, manau, išdrys atsistoti, pakilti ir suspindėti saulėje, šviesoje, visoje jos jėgoje, savastyje, tautoje. Ir aš kiekvieną klausytoją šiandien kviečiu, kad tiesiog jie pradėtų šviesti. Kiekvienas žmogus šviestų, kad būtų mažytė saulė ir visa savo galybė esybė tiesiog dabar, nes tik tai galės pakeisti Lietuvą. Ir tai išvelgia Oskaras Milašius 36 metais užrašęs, 39 metais miręs. Ir tai be abejo pirmi žodžiai šios laidos ir asmuo iš tikrųjų, kuris aš manau labai daugelį takojo ir įtako šiandien taip pat žmonių. Kitas asmuo, kuris irgi takojo ir įtakojo mus pakankamai mano supratimu neigiamą linkme, yra Antanas Smetona. Tai yra buvęs prezidentas mūsų tam tikram laikotarpį ir sakykim, tą laikotarpį aš irgi dabar paliesiu. Paliesiu tiesiog pasakydamas, perskaitydamas žodžius, kuriais Smetona kaip vyriausias Lietuvos ginkluotojų pajėgų vadas, ne tik kad nedavė įsakymo kariuomeniai priešintis sovietiniai agresijai, jisai tiesiog pabūgo net per radiją kreiptis į lietuvių tautą ir pranešti ją tragišką naujieną, kad Lietuva yra okupuojama, jis to net neišdryso, jisai dingo kaip koksai, nežinau, pijokas upės tam kažkokiam tai duburi. Ir jisai paliko tik tai žodžius laikinai einančiam pareigas, Lietuvos prezidentui pareigas ministro pirmininko. Tuo metu ėjusiai Merkiui, kuris savo balaimu dar labiau pralenkė net ir Smetoną, prezidentą ex tuo meto buvusi. Taigi jis per Kauno radiją tokiais žodžiais migdė, sakykime, mūsų visą tautą. Ir užmigdė pakankamai stipriai iš to miego, kai mes pabudom, mes pamatėm, kad iš 3 milijonų su virš gyventų, iš 3 milijonų maždaug 400 tūkstančių, man atrodo, toks skaičius buvo žmonių 39 metais, 53 metais liko apie 2 milijonai 300 tūkstančių. Tai yra, Lietuva neteko 1 milijono gyventojų, kaip aš jau praeitoj laido minėjau. Taigi, kokiais žodžiais kreipėsi mūsų tuometinis premjeras į tautą apie atėjusią okupaciją arba aneksiją. Taigi, tie žodžiai. Turėdami galvoje pagrindinius gyvybinius mūsų tautos gyvenimo reikalas, būtent taikaus ir ramaus kūrybinio darbo būtiniausias sąlygas, mes turim vertinti šią naujai susidariusią situaciją. Sovietų sąjungos kariuomenės naujų dalinių atvykimas į Lietuvą yra įvykęs kaip tik dėl pačios Lietuvos ir Sovietų sąjungos didesnio saugumo sumetimų. Todėl ši kariuomenė pas mus atvyko kaip draugiška sąjungininkų kariuomenė. Neįsiveržė, neokupavo, neaneksavo Lietuvos valstybės saugumui užtikrint. Štai jums Smetonos priešmirtiniai žodžiai. Aš manau, kad šiai dienai, kas jeigu panašaus pasikartotų, mes lygiai tą patį išgirstumėm.
Ir... Žinu, bet šiaip iš tikrųjų, vat, irgi pertruksiu, atsiprašau, neteko girdėti tų žodžių, bet kažkaip tai mokykloje nelabai kas ir moko istorijos, ten reikia geliau turbūt pasiknaisyti. Jo, nes bet, mus mokina dažniausiai ne tų įvykių, kurie yra iš tikrųjų kokybiniai įvykiai įtakoja tolimesnius, o mus mokina jau pasekmes studijuoti dažniausiai. Aš noriu, kad mes išmoktumėm, apibrėžtumėm priežastis ir pašalintum tas priežastis, kurias mus šiandien padarė pakankamai dideliu Europos invalidu. Ir pasaulio galbūt netgi. Ir tas akivaizdžiai matosi, sakykime, visokiose sprendimuose, vyriausybės ir politikų ir panašiai. Taigi, šita išdavystė palengvino Sniečkui įvykdyti Stalino misijas Sniečkui, Peleckiui. Ir jie tą padarė, 1 milijonas Lietuvos gyventojų dingo nuo Lietuvos žemės paviršiaus. Tai yra patys didžiausias, mes patyrėm karo nuostolius didesnis negu Vokietija, bet tai buvo antroji prieš tai buvusiai laidoj. Aš dar kitą žmogų paminėsiu, tokį Kazį Pakštą, kuris 1938 metais, tai yra maždaug 2 metai po matymo regėjimo Milašiaus, parašė Smetonai kreipimąsi apie galimybę sukurti Lietuvą užjūryje. Sukurti Lietuvą, pas jį buvo 2 pasiūlymai, vienas Afrikoje, o kitas buvo Lotynų Amerikoje. Kur nors Nikaraguvai, tenai, toj centrinėje Amerikoje, ar Meksikoje išsipirkti žemę ir sukurti galimybę išsaugoti Lietuvą. Tiesiog kažkur tai užiūri, sukuriant dar vieną valstybę, iš esmės. Tai čia buvo Pakštas, irgi vienas iš vizionistų, tokių regėtojų, kaip galima apsaugoti Lietuvą. Tai vat jo gairės, 1938 metais išsiustas prezidentui, irgi aš jas paskaitysiu, pirmas ir pagrindinis dalykas turi būti sarmata. Būtinai privalu ją pakelti, nes karams bei revoliucijoms praužus pro mūsų šalį sarmata dingo. Dorinis pakrikimas ardo ypač tą jaunimą, kuris neturi stiprios ideologijos. Čia pirmas punktas. Ką reikia keisti, ką reikia daryti, kad Lietuva išliktų. 1938 metai, jisai jau išvelgė. Sarmata yra pagrindas. Antras, politinis nusistatymas. Privalu stot liaudės pusėn, būti demokratais. Demokratija atveria didžiulių galimybių kuo plačiau pasireikšti visos tautos iniciatyvai. Ir kai visa tauta mokės tinkamai šiomis aplinkybėmis ir galimybėmis pasinaudoti, ji taps nenugalima. Svarbu ugdyti sarmatą, kuri neleistų sveiką patriotizmą identifikuoti, tai yra tapatinti su zoologiniu nacionalizmu. Čia antras. Trečias, tautinis išvalgumas. Neišmintinga valdžia, kuris kęsta dienos reikaluose. Būtinas išvalgumas. Neplaninga emigracija, Pakštas pavadino sopulium, kurių privalu gydyti. Jos negalim palikti savieigai. Būtina imtis priemonių emigracijai mažinti ir jai organizuoti pagal moderniosios kolonizacijos reikalavimus. Tai yra, jis pasiūlė į imigrantus žiūrėti kaip ne į emigrantus, bet kaip į kolonistus, kurie išvažiavę iš Lietuvos kolonizuoja Angliją, Vokietiją, Ameriką. Čia 1938 metai. Ant tiek aktualu ir svarbu šiandien. Būtent, tą ir norėjau pasakyti, kad dabar galima tą patį pritaikyti realiai dabartinį situaciją. Taip. Mes iš tikrųjų turim žiūrėti į visus žodį emigrantas, keisti žodį kolonistas. Ir turim stebėti, kaip lietuviai kolonizuoja Vokietiją, turim stebėti, kaip Vokietija, kai lietuviai kolonizuoja Ispaniją, kaip lietuviai kolonizuoja Angliją, kaip kolonizuoja Ameriką. Čia yra ne mano žodžiai, čia yra Pakšto. Ketvirta, veiklumas. Būtina išugdyti lietuvių tautos veiklumą, nes žemė pažadėta aukštos iniciatyvos tautoms. Dėl to yra mūsų kartos pareiga fatalizmą ar bejingumą pakeisti iniciatyvą. Ją išvystyti gali jūra. Tai yra, jisai siūlė Lietuvą daryti jūrinę valstybę. Netgi sostinę dalinai perkelti iš Vilniaus, tuo metu Kauno, į Klaipėdą. Penkta, švietimas. Veiklumas be švietimo nedaug reiškia. Piliečius reikia geriau lavinti, išlavinti. Galingas protas, sujungtas su sarmata dora, nežino pralaimėjimo. Šeštas, kultūrinė autonomija. Kertiniu tos autonomijos akmeniu Pakštą siūlė švietimo sistemą sutvarkyti kaip Olandijoje, Šveicarijos kantonuose ar Kvebeko provincijoje Kanadoje. Septinta, menas. Pakštas sielojas, kad valstybė mažą daro menui puoselėti. Kauno opera, neskaitant Čiurlionio galerijos, yra vienintelė meno įstaiga, kur svetimtaučiai tinkamai pristatoma mūsų tauta.
Čia septintas. Šiai dienai mes lygiai taip pat, pavyzdžiui, pristatinėjom operos, kurios, sakykime, ar itališkos, ar dar, o mūsų sutartinėm yra 7000 metų mažiausiai. Mūsų kalbai irgi panašus metas skaičių, tai yra vienas iš seniausių. Tai mes nepristatinėjom savosios kultūros, savojo paveldo, o pristatinėjom mažiau svarbius reikšmingus pasaulio civilizacijos istorijoje reiškinius, negu kad mes turime jos pas save. Aštuntas, sveikatingumas. Kurti gali tik kūniškai, sveika fiziškai, sveika tauta. Piktų priešų pakštas laikė alkoholizmą. Stiklelių tuštinimas, baisiai praigaištingas paprotys. Devinta, sugyvenimo formos. Jos menkos, ypač tinga džentelmeniškumo. Be angliškas gentleman yra iš anglai apie šekspyrinius laikus 17-16 amžiuje pasižiūrėjo, ko trūksta labiausiai į tautą ir pamatė, kad trūksta vyrams gentleman, švelnus vyras, bet švelnus su moterim, o su vyrais kaip plienas turi būti. Ir jie tą apibrėžimą įvedė. Iš tikrųjų, Lietuvos vyram šiai dienai stinga to santykio, sakykim, ką turėjo pakštas omeny taip pat. Pasak, pakšto nereikia mums dvarponiškų manierų, bet padorios su gyvenimo formos, kuri pakeltų į pasaulio garbingųjų eiles. Iš esmės, pakštas buvo dar tas iš, po kelių žmonių, kurie suvokė, nujautė tą tragediją, kuri ištiks mūsų kraštą, kuri ištiks Lietuvą. Tik kiti jos nesuprato ir dar išsijokė iš to, ką jūs girdėjo, ką jūs girdėjo. Šiandien aš manau, kad dalis tam tikrų žmonių vėl bandys išsijokti iš viso šito. Bet tai yra iš esmės išsijokimas iš savo invalidumo. Mūsų menkystos susigūžusios siaurose keutose visą savo energiją naudoja tarpusavio rietėmams. Pamėgink pareikšti originalesnę mintę ar dar kažką, to jau pakampių raišėjvo su žemė maišys. Tai buvo parašyta jo kolegos profesoriaus Stepano Kolupailo žodžiuose prieš karą, ką jūs ką tik aš paskaičiau. Bet čia... iš tikrųjų, tinka galima drąsiai sakyti, kad šiai dienai pritaikyti ir dalykai netgi. Jo, tai vat... tai va čia tas laikotarpis, kuris jau buvo nujaučiama, kas mūsų kraštą ištiks ir gairės, kurios paliktos yra tam, kad mes šiandien padarytumėm tai, ką kiti matė ir išvelgia. Ir jeigu mes to nepadarysime, mes turim be abejo pasiūlyti kitą tada variantą, kitas kažkokias tai galimybės. Šiai dienai aš nematau, kad kažkas kažką tai siūlytų tokiam lygyje, kaip yra pasiūlyta šitas. Perspėjimas iš praeities. Jeigu nieko prieš padarome gal trumpą reklaminį ir muzikinę pertraukėlę, beje noriu pasakyti, kad apsilankė internetinėme puslapyje mūsų pulsas.lt. Kas negirdėjote mūsų pirmos, antros ir trečios laidos, galite atradę laidos tokią rubrikėlę, jas visas prasisiųsti ir pasiklausyti. Taip pat laukime jūsų ir, na, kaip Aivaras sako, pageidavimų minčių ir visokių pasiūlymų. Taip, galit parašyti elektroniniu paštu, kad ir į studiją, kad ir mūsų, užduoti arba... klausimus, arba dar kažkokius taip papildomas temas prie viso to laikotarpio, apie kurios dar mes kalbėsim, nes mes kalbėsim apie visą Lietuvos tūkstantmetį. Gerai, kol kas muzikinė pertraukėlė, netrukus vėl susigirdėsim Puls eteryje. Radio stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Grįžtame mes toliau eterį, pulso eteryje laida Žiauri tikrovė, kuri kiekvieną penktadienį nuo 14 valandos transliuojama mūsų bangomis bei laidoje. Kaip čia pavadinti dabar galvojau, paskaitas, ne paskaitas skaita, nepriklausomas ekspertas Aivaras Lileika istorijos. Nu, savotiškai galim pavadinti, žinokit, paskaitos, nes pats žodis yra paskaita. Tai jeigu įvyksta, nesuklidau jau. Jo, tai jeigu įvyksta pas žmonių kaita kažkokia, tai vadinasi paskaita mums pasisekė. O laida tai yra tik laida, kaip ir klaida. Laidas į tobulesnę tikrovę. Ne žiaurę tikrovę, bet tobulesnę iš žiaurios. Gerai, mes šiandien nagrinėjome laikotapį nuo 1939 atgal iki 1905 metų. Tai varai, prašau, tęsiu. Taip, toliau. Aš toliau tęsiu ir kalbėsiu apie programą, arba tiksliau lietuviškai skambėtų gairės, veiklos gairės, kurios buvo pilnai įgyvendintos to vadinamojų Respublikos laikotarpiu. Tai yra 1918-1939. Jas ruošia tas gairės, jūs nustepsite, bet emigrantai. Lietuvos emigrantai. Tai yra Lietuva, Lietuvos Respublika arba Lietuvos valstybė, taip gal tiksliau reikėtų įvardyti. Lietuvos valstybė nuo 18-17 ir taip sakykime, nuo 1000 daugiausiai kūrė emigrantai.
Tai yra išvykę iš Lietuvos žmonės. Ir pamatysim, kad viena dalis tai buvo Petrapilyje tuo metu vadinamėme, arba Peterburgė šiai dienai, jie kažkai neseniai dar Leningradas. Kita dalis buvo Berlyne, trečia buvo Londone, penkta, kas buvo Baltimorei, kas Vašingtone, kas Australijai, kas, pavyzdžiui, Jonas Basanavičius Bulgarijai, kas Kazanėje, sakykime, vėl pakankamai daug, kad ten universitetas buvo, nes Lietuvoje nebuvo galima mokytis universitete caro laiku, nes lietuvių kalba buvo uždrausta ir lietuviams neleido vietoj turėti išsilavinimą. Todėl didžiausiai išsilavinusių žmonių skaičius buvo ir tuo pačiu mąstančių savotiškai, kitaip galbūt tai buvo užsienyje, kas panašu į šiai dienai Lietuva šiek tiek taip pat visko labiau to labiau da, panašu daros, kad užsienio lietuviams reikės atkūrinėti tą Lietuvą, kurią mes šiandien turim. Taigi, aš perskaitysiu programą, kuri buvo paruošta Petrapilyje, tai yra Peterburge, kaip neskambėtų keista, buvo tautos pažangos partija tokia. Ir... kuri iš esmės nebuvo partija, dalis yra tik tai. Tiesiog buvo įvardinę, kad tautos pažanga, tautos pažangos gairės, veiklos gairės, kad tauta būtų pažangi, ką reikia daryti, kad tai įvyktų. Ir tai jie įgyvendino 100%, ką aš dabar paskaitysiu, kas buvo priimtas 1917 metais, vasario 26 dieną Petrapilyje. Tai apibendrino Tumas Vaižgantas. Tautos pažangos tikslas – laisva Lietuva su pačių lietuvių apsisprendimo teise. Demokratinė respublika – tobuliausia valstybinės organizacijos forma. Tačiau valstybės tipas tautos pažangai – ne pirmos eilės svarbumas. Laisvo žmogaus nepavergia konstitucinę monarchiją, vergų dvasios piliečių nepadaro laisvais nedemokratinė respublika. Dar pakart. Laisvo žmogaus nepavergia konstitucinę monarchiją, vergų dvasios, piliečių nepadaro laisvais nedemokratinė respublika. Ar šiokio ar tokio tipo būtų valstybinė organizacija, pirmiausia privalo būti apsaugotas įgimtos žmogaus teisės, tikybą, sąžinę, žodžio, susirinkimų, organizacijų, sąjungų laisvę, asmens, buto, korespondencijos neliečiamybė. Čia e-mailus taip pat liečia. Šiai dienai. Visiems pripažįstama lygi žmogaus vertybė ir teisių lygybė be skirtumo tautos, tikybės, lyties ar lomo. Pripažįstant ir ginant kiekvieno atskiro žmogaus individualią lygybę ir laisvę, lygiai pripažįstant ir ginama visų ir kiekvienos tautos lygybę ir laisvę. Neteikiama iš anksto galutinai nustatytos tam tikros visuomenės tvarkos, paliekant tai nuolatiniai visuomenės pažangos evoliucijai, bet žengiant prie turtų visuomeninimo. Ar šiokia ar tokia susidarytų socialinė tvarka, joje turi būti apsaugota, kad vieni visuomenės sluoksniai nenaudotų kitų. Dabartiniai tvarkoje, kada kapitalas naudoja darbą, darbininkų reikalus gina valstybės įstatymai. Kovai su kapitalizmu dabartiniai tvarkoje prieš privatinį kapitalą statoma organizuotas visuomenės kapitalas. Visokioriopės kooperacijos pavidal. Dar kartą, kad visi išgirstų. Kovai su kapitalizmu dabartinėje tvarkoje prieš privatinį kapitalo statomas organizuotas visuomenės kapitalas visokio Europos kooperacijos pavidalu. Žemė su jos turtais ekonominis Lietuvos pamatas. Žemė mitybų šaltinius nespekuliacijos. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Pakartosiu. Žemė su jos turtais ekonominis Lietuvos pamatas. Žemė mitybų šaltinis nespekuliacijos. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Be žemėms ir mažažemėms žemę aprūpinti ir kitokiems reikalams tenkinti pripažįstama privalomasis latifundijų išpirkimas, tai yra dvarų. Ir kaip matome, tai buvo iš esmės pilnai įgyvendinta. Mes matome, kad Smetonos laikotarpį iš karto buvo įvesta žemės reforma, kad asmuo, nesvarbu, ar 10 uabų turėdamas, ar dar kažkiek tai ten akcijų, negali viršyti 100 hektarų. Ta žemė, kaip minėjau, nespekuliacijos objektų Lietuvoje buvo padaryta ir įgyvendinta 100%. Kadangi Lietuva bendradarbiavo labai stipriai tuo metu su Vokietija, bet dar ekonominis pagrindinis partneris buvo Anglija, Didžioji Britanija. Tai iš esmės mes kaip sovietmečio aprūpinom Maskvą su Peterburgu maistu, tai Smetonos laiku mes aprūpinom Angliją lietuviškom
dešrom, kiaušiniais ir žasimis ir panašiai. Maisto aprūpinam anglus. Taigi, bet tai buvo dėka tų žemės reformų, kuriuos vykdė Lietuvos vyriausybė, valstybė, prezidentas, Seimas ir visas valstybinis aparatas, kai šiai dienai, sakykime, kažkur apie 70 tūkstančių plus yra žmonių susidarę Lietuvos Respublikos laikais buvo apie 400 žmonių. Gyventojų skaičius tas pats, valdininkų, o tiksliau tarnautojų buvo tik tai 400 to laikotarpiu. Todėl toksai veiksmingas ir ūkis. Jeigu mes žengtumėm tą patį žingsnį, kaip Pakštas sakė, iš esmės, kurią problemą sprendžia, kurią, ir jeigu teisingai sprendė, tai be abejo, jeigu tu išsprendėjai svarstyti antrą kartą to pačio reikalo, nebereikia kelių metų bėgė. Jo, tai vat 400 valdininkų buvo iš viso ir to užteko su tokiu pat Lietuvos gyventojų kiekį, koks yra dabar. Smetonos laikas. Įdomu būtų sužinoti, kiek dabar yra valdininkų. Turbūt keli tūkstančiai. 70 ar 2 ar 73 tūkstančiai. Ministerijų darbuotojų aš tik tai kalbu. Ne biudžetininkų. Čia tiek ministerijų darbuotojų pas mus. Lietuvoje oficiali statistika. Mažino etatus, tai sumažino valytojus ir sargus. O ministerijos klerkų padaugėjo. Klerkai turi likti. Dar padaugėjo. Tai, žodžiu, tas buvo įgyventinta. Ir iš esmės, todėl, kai atėjo sovietmetis, žmonės dėl to žemės ir kovojo, nes iš tikrųjų buvo pagrindas viso ko, o kolchozą atėmė. Ir tas yra įdomu tai, kad aš perskaitysiu dabar Vinco Kudirkas, kuris nesulaukė 18 metų, 1909 vasario akto, kuris mirė šiek tiek anksčiau, bet aš perskaitysiu Vinco Kudirkos pasakojimą trumpą, kuris pavadino Vilkai. Kitasik Vilkpilės gyventojai didžiuodavos, kad čia per prancūzmetį apsilankęs Napoleonas pirmasis ir net kalba kalbėjęs, rodydavo namus, kurisai išilsėjosi. Paskiau nepataikydavo jau parodyti tikrų namų ir tik samdytojas viešbučio siūlydavo kiekvienam naujam svečiui Napoleono numerį. Ne visada tą patį, bet visada už brangesnius pinigus. Šiandien jau beveik niekas nebeatsimena Napoleono, nes jį ištumė iš vilkpilkiečių atminties kas kart garsesni darbai vietinių didvyrių. Kokių didvyrių? Žinoma, paviečio viršininkų. Nes iki šiol tik vieniems viršininkams lemta būti didvyriais. Jie stovėdami, taip sakant, ant paviečio aukštybių, ar padarys tai, ko nereikia, ar padarys ne tai, kaip reikia, ar nepadarys visai, kas reikia. Visa tai atlieka su patepimu, o jau tas dalykas kiekvienam darbui, patepimas tai četkatas šiai dienai, kiekvienam darbui suteikia lyg šventumą ir veikėjo galvą papošia vainikų didybės. Tai vat mes jeigu pasižiūrėsim tą laikotarpį, iš tikrųjų mes vėl jeigu prisiminsim, kad Lietuvos valstybė atkūrinėjo Kudirka, Basanavičius, Vileišis, dar daug asmenų, bet jie nefiguravo Lietuvos Respublikos valdininkijos tarpe. Figuravo visiškai kiti asmenys, kurie labai keistai pasielgė 30-40 metais, pasakydami, kad čia reiškiasi toksai gerbuvis mūsų ištinka dabar. Ir mes daromės panašus toj vietoj į tokį jaunuolį. Čia irgi toks trumpas papasakojimas apie jaunuolį, kuris pas vieno išminčio atėjo, prašo išminties, kad pamokintų, kad jis būtų išmintingas išminčių, sako. Labai paprasta. Pareik kiekvieną vakaro namo, atsisės prie veidrodžio ir 30 minučių karts nuo karto paklausk. Kartok. Kas aš toks? Jaunuolio be abejo pasirodė per lengvas būdas ir jis nusprendė iškoti kito išminčiaus. Kitas jam pasakė, kad tiesos pažinimas yra labai sudėtingas būdas. Tam reikia drauge su kitais pašvestaisiais dirbti neatlyginamus darbus. Jaunuolis sutiko. 5 metus miežė senolio tvartus, visgi jaunuolis kažkaip susivokė, kad prie tiesos jis nepriartėjo mėšlą visą tą kabindamas. Tada nuėjo pas išminčių, sako taip ir taip, o tiesos vis nėra. Na, ką, sako šis, tu jau subrendai ir ar dabar aš tau pasakysiu, ką reikia daryti. Pareikia kiekvieną vakarą namo, atsisės prie veidrodžio ir 30 minučių karts nuo karto pakartok. Klausimą. Kas aš toks? Kas aš toks? Jaunuolis pasimetė. O tai kodėl aš visą tą laiką tvartus mėžiu? Išminčiaus atsakymas buvo trumpas. Kvailas esi, todėl.
Ir mes savotiškai esam panašus į tuos, nes ir į tos vilkus, kur jau visi pamiršo Napoleoną, bet atsimena valdininkus, kurie už atkatus pastatė kažką tai, ar padarė kažką tai. Tai mes pamiršome iš tikrųjų labai svarbius asmenius, tokius kaip Jonas Basanavičius, kuris mirė 1927 metais vasario 16 dieną Lenkų okupuotame Vilniui. Ne Lietuvos valstybės sostiniai tuo metu Kaune, bet kažkodėl tai Lenkų okupuotam Vilniui. Ir čia labai aiškiai išriškėjo. Dvi vizijos Lietuvos valstybės. Basanavičiaus vizija, kokią valstybę turi, ir Smetonos vizija. Tai matom, kad tarp jų buvo pakankamai gilus konfliktas, nes Basanavičius gyveno Vilniuje, o šitas gyveno Kaune. Ir tas konfliktas yra, jis tikėjo Basanavičius į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Ir tai, kad vieną gražią dieną ji bus atkurta. Kai Smetona buvo toks, sakykime, šiai dienai galim panaudoti frazę real politik, realusis politikas, kuris buvo ne vizionistas, sakykime, regėtojas, o funkcionierius, tas viešbučio aptarnaujantysis personalas, kur tas viešbučio aptarnaujantysis personalas dėl to, kad parodo numerį, kur gyveno Napoleonas, tampa dar pinigų pasiema, už tai tampa svarbesniu. Tai va tokie Basanavičiaus svoris. Ir toksai svoris yra Smetonas. Ir mes sumaišėm viską vietomis šiai dienai, kažkodėl tai kažkiek tai, aš kalbu apie mūsų istoriografiją dažniausiai. Basanavičiaus vizija, kaip aš minėjau, didžioji kunigaikštystė. Svarbus metai mirimo 1927 vasario 16, nes prieš metus beveik lygiai gruodžio 16, 1926 metais mes beveik irgi pamiršom Lietuvos Respublikoje įvyko perversmas. Perversmas valstybinis, kurios prezidentu, o tiksliau diktatorium buvo patvirtintas Antanas Smetona. Pats įdomiausias faktas, kurį labai daugelis istorikų ir šiaip neaptarinėja ir praleidžia, yra, kad tuo pačiu metu įvyko ir Lenkijoje perversmas, kur valstybei prie valstybei įvykus perversmui prezidentu tampa Juozapas Pilsudskis. Juozas iš Pilsono. Tai yra žemaitis, etinis žemaitis, tampa Lenkijos prezidentu. Vienu metu tampa Smetona. Ir abieji yra perversmas. Tai iš esmės to perversmo atsmė atsispindi Pilsudskio žodžiuose, o ne Smetonos. Ir nes tai yra neatsiejamis reiškinys. Nes tas reiškinys yra tiesiogiai siejasi su tuo metu Didžiosios Britanijos, Prancūzijos geopolitiniais veiksmais Europai, kuris stengiasi kiek įmanoma pradžiai sutrukdyti baltiesiams arba carinės Rusijos didikams atgaut Rusiją ir stiprindamas bolševizmą. Bet kadangi Pilsudskis su savo vizijomis sugriovė Raudonosios armijos Vorošilovo nešamo žygį į Vokietiją, tai atsikūrė automatiškai didžioji Lenkija. Tai va čia yra labai svarbus klausimas, kurį aš manau spėsim išnagrinėti iki šitos ja. Laidos. Tai turėtume, aš arba mes darome trumpą, tik tai reklaminę pertraukėlį ir orų prognozę ir vėl grįžtam tada į eterį. Taip. Gerai. Žiauri tikrovė. Taigi, po orų prognozės toliau grįžtame eterį ir Aivaras toliau tęsia šiandienos pokalbį apie 1939-1905 metus. Taigi, greitai, 1926 metais Juozapas Pilsudskis iš Pilsoto įvardino tą gegužės perversmą Lenkijoje. Lietuvoje įvyko porą mėnesių anksčiau, tai yra 3 mėnesiais anksčiau, gruodžio mėnesį, bet esmės datos tos pačios. Taigi, jisai įvardina tą vieną žodį naudodamas – sanacija, kas lietuviškai būtų tyrinimas, apsivalimas, tyrinimas, rankų toks nusiplovimas – sanacija, sanitarizacija, galim dar pavadinti. Tai jisai įvardino šitą perversmą valstybei 1926 metais kaip sanacija. Lygiai tą patį darė ir Smetona, tojo, kad tai yra du neatsiejami įvykiai. Nes tai buvo prevencija sustiprėjusio bolševizmo įtakos šitose valstybėse ir už to stovi kyšo labai aiškios anglų, prancūzų ir amerikiečių ausis. Jie atliko sanaciją, tyrinimą, švarinimą. Ką jisai pasakė Pilsudskis, kad seimokratija, sanacija nuo seimokratijos.
tai yra gydimas nuo tos demokratijos, kurią ištiko tą valstybę. Ir jisai sakė, ta sanacija yra revoliucija be revoliucinių pasekmių. Jo tikslas buvo stabilizuoti šalį, sumažinti įtaką politinių partijų, kurios iš esmės buvo atsakingas už padidėję korupciją padidėjusią ir neveiklumą. Ir sustiprinti to pačiu armiją, kuri tuo metu buvo palyginus su sovietų armija jau apsilpusi. Taigi, jisai siekė atstatyti visuomenės moralę, visuomenės dorą ir tas buvo pagrindinis šitos revoliucijos tikslas. Šito perversmo, kuris įvardino revoliuciją be revoliucijos pasekmių. Seimą jisai įvardino prostitute. Čia 1926 metai, nesumaišykit. Jisai Pilsudskis nacionaldemokratų etninės asimiliacijos principą pakeitė valstybinės asimiliacijos principu, apie jį mes šiandien kalbėsim, nes laidos neužteks. Nes žmonės, valstybės piliečiai buvo pradėti spręsti ne pagal etinę priklausomybę, bet pagal priklausomybę valstybei. Ar jie ištikimi valstybei, ar neištikimi valstybei. Maždaug taip, trumpai, kas tai buvo, tas vadinamas etinė asimiliacija ir valstybinė asimiliacija. Jo didžiausias priešas Pilsudskio buvo Romanas Domovskis, tai yra Lenkijos ideologas, kuris siekia tik tai tautinės asimiliacijos. Ką šią dieną mes akivaizdžiai matom, Lenkijai vėl paėmus yra viršitai. Tai vat be šitų nestudijuodami mes nesuprasim ir lietuvių lenkų santykių. Bet čia atskira laida ir mes jos neliesim. Galbūt kažkas tai iš valdžios vyrų norės ateiti ir pasikalbėti, tai galbūt mes jiems ir leisim išsakyti mintę. Taigi, Pilsudskis iškėlė prometėjiškąją programą. Prometėjas tai yra graikų personažas, kuris nešė šviesą. Tai jisai tai vardino kaip promoteizmas, pilsudskiškas, bet čia žemaitis. Čia yra etinis lietuvis, kuris tvarkė Lenkiją tuo metu, kaip panašiai jo gaila. Iškėlė prometeizmo idėją apie tai, kad reikia susilpninti Rusijos imperiją ir iš esmės išmušti visus pagrindus, kad Sovietų Sąjunga nesustiprėtų, palaikant nacionalinius tautinius judėjimus pačioje Rusijos viduje. Ta prasme, jisai suvokia, kad geopolitiškai nesusilpninus Rusijos nebus įmanoma būti turėti stiprios Lenkijos. Čia labai aktualu, viskas iš esmės, kas supranta politiką, iš karto visus atsakymus gauna šiandien, klausydami šią laidą. Ir iš esmės, kaip aš sakiau, stovėjau už to anglai, prancūzai ir amerikiečiai. Tai jo pasiūlytas valstybės konceptas buvo vadinamas intermare ar meždmorija arba interbellum. Tai yra tarp jūros esanti konfederacija paremta Lietuvos didžiosios kunigaikštystės principais. Ne Lenkijos karalystės, o Lietuvos didžiosios kunigaikštystės konfederacijos principu. Apie tai mes kitose laidose ir prieš tai kalbė, sekančiai laidoje daugiau galbūt paliesim tą, ko jisai iš tikrųjų to norėjo padaryti. Ir jisai tai matė, kad tai yra vienintelė galimybė sukūrus tą valstybę, į kurią įeitų Skandinavija ir visą centrinę ir rytų Europą iki pat Juodosios jūros. Tai būtų vienintelė galimybė atsilaikyti šitom valstybėm prieš vokiškąjį ekspansionalizmą ir prieš rusiškąjį šovinizmą. Čia Pilsudskio idėjas. Smetona yra tik tai priedas prie viso šito, nes tai yra negabus asmo. Pagal tai, kaip jisai pasakė paskutinę kalbą, tūkstantis, net ne jisai Merkelis. Taigi, Pilsudskis turėjo panašią tokią viziją, kaip jo gailą su Vytautu, galima sakyti. Kai Dumovskis turėjo visiškai piastišką idėją, mes čia pamažu pereinam prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos. Nes yra iš tikrųjų, kas ir kas buvo bandoma atkurti. Ir kodėl tas atkūrimas ir kodėl tie konfliktai toliau seka, yra iš esmės tai, kad jeigu mes paskaitysime, aš dabar greitai grįšiu prie vasario 16 akto, kuriame parašyta Lietuvos taryba, kaip po vienintelė lietuvių tautos atstovybė, remdamasi pripažintąją tautų apsisprendimo teisę ir Lietuvių Vilniaus konferencijos 1917 metais, rugsėjo mėnesį 18-23 metais įvyksius konferencijos nutarimai, skelbinti, atstatantį nepriklausomą demokratiniais pamaistais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostinė Vilniuje ir tą valstybę atskirianti nuo visų valstybinių ryšių, kurie buvo su kitomis tautomis.
Drauge, Lietuvos taryba pareiškia, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jo santykius su kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti, kiek galima greičiau sušauktas teigiamasis teimas ir demokratiniu būdu visų gyventojų išrinktas. Ir čia, žodžiu, įvyksta toliau sekanti žingsniai, kurie labai stebins. Stebins tom, kad iš karto buvo patvirtintas karalius. Ne, buvo patvirtintas karalius Vilhelmas von Urachas Liepos 9 buvo karūnuotas Mindaugo antruoju Lietuvoje. Ir jisai išbuvo Mindaugo antruoju iki pat lapkričio antros dienos. Mes turime du oficialius karalius. Apie tai yra mažai kalbama, nes čia ir yra esmė, kad 18 metais Lietuva rėmėsi 1917 metų aktu. Konferencija Vilniaus. Bet ta konferencija buvo tik išvestinė Vilniaus didžiojo Seimo, kuris įvyko 1905 metais. O dabar pasiskaitykim, gruodžio 4-5 dienomis Vilniaus filharmonijoje dabartiniai įvyko suvažiavimas žmonių, bet kokių ir tos tikslus įgyvendino 1918 metais vasario 16. Tai paklausykim, kokius tikslus buvo iškelta ir ką jie turėjo padaryti. 2000, maždaug apie 2000 Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemių, tai yra Rusijos, Ukrainos, Lenkijos, Latvijos atstovai, Baltarusijos nebuvo kaip po tokio reiškinio dar tuo metu, visuotinių lygių teisėtų ir slaptų balsavimų, neskiriant lyties, tautos ir tikėjimų, išrinko organizacinį komitetą, priimti nutarimai. Panaikinamas 1795 metais įvykdytas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės padalinimas. Seimo nutarimai įsigaliojo Vilniaus, Kauno, Gardino, Suvalkų gubernijų. Šių gubernijų žemės yra etinės Lietuvos žemės. Maskvos prašoma Lietuvai suteikti autonomiją. Toliau priėminu tai apie padėtį Lietuvoje, Rusijai, apie tai, kaip reikia atkovoti laisvę, įtvirtinti valščiose, mokesčių sistemoje, mokyklose. Iš esmės, mes matom, Basanavičius prieš pat susirinkimą pasiūlo tautinę lėliavą pripažinti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vėliava su baltų raitelių raudonama lauke. Tačiau dėl neįgavimo asociacijų tuo metu per revoliucinį naudėjimą raudonų vėliavų, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės buvo viena bėda, kad nenorėjo priimti, o kita Seimo nariai nepritarė dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės vėliavos atkūrimų, vien todėl, jog Vytis visada buvo valstybės vėliava, o ne autonominio krašto. Ir tikslas buvo iškeltas visiems atkurti valstybę, kuri su sostinė Vilnių vadinos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės. Ir dabar mes skaitome dar kartą, aš perskaitysiu vieną eilutę iš vasario 16 akto. Ten parašyta, kad tokia, remdamasi apsisprendimo nutarimai, skelbia atstatanti nepriklausomą valstybę. Atstatanti. Tu gali atstatyti tai, kas nuvirto prieš tai, kas buvo prieš tai. Buvo, ne, kunigaikštystė, kas buvo prieš kas tai. Buvo, jo, kas buvo, Vilnius buvo sostinė. Tai Vilniuje buvo atstatyta prieš tai buvusi valstybė. Koks valstybės pavadinimas prieš tai buvusias? Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Tai vasario 16 aktas negalėjo atkurti Lietuvos Respublikos, jisai automatiškai atkūrė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir karūnavo Mindaugą antrąjį. Mes, o vasario 16 aktas su atkurta Lietuvos didžiąją kunigaikštystę ir patvirtintų Liepos mėnesį Vilhelmų von Urachų iš Gediminaičių tenai karalių, Mindaugo antruoju, 1990 metais kovo 11 aktas taip pat atkūrė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, o ne Lietuvos Respubliką, nes Lietuvos Respublikos 1918 metais nebuvo paprasčiausiai. Tai galima sakyti, mes gyvenam dar kol kas Lietuvos didžiąją kunigaikštystę pagal visus popierius. Taip, taip, trūksta karaliaus. Karaliaus. Ir aš sakau dažniausiai, jeigu mes išversim į lietuvių kalbą anglišką žodį presidents, kuris nėra lietuvių kalbos žodis, kalbininkai paims ir išvers į lietuvišką žodį karalius. Tai tą patį ir turėsime. Jo, tai tada ir turėsime instead of president, karalius. Todėl mano supratimu yra teisiškai, yra negaliojantis iš esmės beveik visi aktai, nes mes atkūrėme Lietuvos didžiojo kunigaikštystę su karaliumi prieš akiją. Tai va čia 1915-18 metų tai, esminiai įvykiai. Kita penktadienį vėl nuo 14 valandos laidoje žiūrėti krovę, narpliusim kitas Lietuvos istorijos datas ir
Dar priminsiu, kas negirdėjote, galbūt ne nuo pradžio, klausotės mūsų laidos, pulsas.lt galite pasisiųsti visas laidas, kurias veda Aivaras Lileika, nepriklausomas istorijos ekspertas. Laikas spaudžia, nieko nepadarysiu, turime atsisveikinti iki kito penktadienio. Dėkui Jums, Aivarai. Ačiū visai Lietuvai, kad yra ir gyva ir sveika dar. Iki. Pulsas FM.